Lietuvos nacionalinės futbolo rinktinės kandidatas Artūras Rimkevičius šiuo metu rungtyniauja Graikijoje. 2010 metais polėjo ir atakuojančio saugo pozicijose žaidžiantis futbolininkas pasirašė 2 metų kontraktą su Tripolės Asteras klubu, tačiau dėl užsitęsusios menisko traumos reabilitacijos buvo paskolintas Pirėjo Etnikos komandai. Žaidėjas tikisi jau vasarą sugrįžti į Tripolės ekipos gretas ir savo karjerą tęsti aukščiausioje futbolo lygoje. Jos lygis, pasak Rimkevičiaus, nuo pirmenybių, kuriuose jis žaidžia dabar, skiriasi akivaizdžiai. Graikijos čempionatas geras lygis labai ypač sirgaliai žavi Graikijos. Nu, jeigu aišku laimi komanda. Jeigu komanda laimi, tai jie atiduoda visą save už savo komandą. Jų palaikymas yra labai didelis. Bet jeigu komandai nesiseka, labai blogi rezultatai, tai tada jau fanai pasidaro didžiausiai priešai. Ko gero, net ir ne patys įstringiausi futbolo sirgaliai žino, koks požiūris į sporto karalių vyrauja Graikijoje. Derbiai jau dabar yra apipinti legendomis. Atėnų Panathinaikos ir Pirėjo Olympiakos bei Salonikų Ario ir PAOK mačų gerbėjai laukia su didžiausiu nekantrumu. Karštų charakterių pasižymintis futbolo gerbėjai savo emocijas ir aistras dažnai nukreipia ir prieš futbolininkus. Kaip diena ir naktis skiriasi. Ten aukščiausia lyga, čia pirma lyga. Tripolį viskas futbolai. Miestas pats veikti nėra ką, bet futbolo atžvilgiu tai fantastinės sąlygos. O čia Pirėjos, va, gyvenu, kaip sakant, sostinėj, yra ką veikti, taip, su šeimyna kur nait, bet futbolo atžvilgiu daug silpniau organizacijos. Šiuo metu Artūro Rimkevičiaus atstovaujama Etnikos komanda pirmoje Graikijos lygoje 9. Lietuvio klubas siekia patekti tarp 6 geriausiųjų, o Artūras laukia mūsų šalies rinktinės mačo su pasaulio čempionais Ispanais, kuriame tikisi vilkėti nacionalinės komandos marškinėliais. Išsamų interviu su Graikijoje žaidžiančiu Artūru Rimkevičiumi matysite sporto savaitės laidoje šį sekmadienį 18:40. Marius Zaremba, Gediminas Žigelis, Mindaugas Urila, Sport 1 žinios plus Atėnai.